Turiu jums labai vertingą kaklo pratimą. Aš jį pats nuolatos atlieku. Gal jums tirpsta ranka ar pirštai, o gal skauda galva, nes spazmuoja kaklas. Ko gero, tai yra ilgalaikio raumenų disbalanso pasekmes. Dirbant su pacientais man nuolatos tenka laikyti galvą pasukus ar pakreipus, todėl aš šį pratimą naudoju kaip galvos centravimo priemonę. Atsistokite prie veidrodžio tokioje laikysenoje, kurios norėtumėt. Pratimas ją tik sutvirtins. Kai išmoksite su veidrodžiu, galėsite daryti bet kur. Uždėkite rankas ant kaktos ir švelniai 5/5 jėgos stumkite į kaktą ir priešinkitės su galva. Neturite atlikti jokio judesio su kaklu ar galva. Laikote švelniai 5 sekundės ir atleidžiate palengva. Tuomet sukryžiuokite pirštus, uždėkite ant pakaušio, švelniai spauskite su galva atgal ir priešinkitės rankomis. Vėl neturi būti jokio judesio. 5 sekundės laikote ir iš lėto atleidžiate. Tuomet viena ranka virš ausies, laikote 5 sekundės, kvėpuojate laisvai. Kita ranka virš ausies 5 sekundės. Tuomet 2 kumščiais po smakru švelniai spaudžiate su galva žemyn, priešinatės su rankom. Šie 5 veiksmai yra vienas ratas. Atlikite tokius 3 ratus. Galite kartoti keletą kartų per dieną.